Treneri, kaip vertinat šiandienos rungtynės? Dvejopai, šiaip iš dalies pirmas kėlinys įrodė, kad galim žaisti su bet kuriuo priešininku, kai aikštelėje visi 5 žaidėjai žino, ką daro ir atsiduoda 100%. Kai kažkas iškrenta, vienas ar kitas žaidėjas, tada prasideda problemos. Šiaip tai buvo ir labai gerų momentų, aišku, buvo ir prastesnių. Ir nuo pat rungtynių pradžios, šiandien statėte Roką ant vartų, galiu paklausti kodėl ir kaip vertinat jo pasirodymą? Tai pas mus yra 3 vartininkai, rotacija vyksta normali, tai šiandien Roko eilė buvo, kitas varžybas Arkadijaus eilė, taip ir bandysim rotuoti. Ir jau kelias rungtynės nežaidžia Tadas Komeliauskas, gal galite pasakyti, kas jam nutiko ir koks jisai svarbus yra komandai? Kiekvienas žaidėjas mums yra svarbus, šiandien, tarkim, be 3 žaidėjų žaidėm pagrindinės sudėties, tai kiekvienas žaidėjas įneša savo indėlį į komandą, tai Tadui dar liko truputį pasigydyti ir vėl matysim į aikštelę. Ir šiandien, ir vakar pirmos rungtynės namuose buvo daug žiūrovų, šiandien taip pat ir simboliškai Darius Kasparaitis išmetė ritulį ir stebėjo rungtynės. Ar tai parodo, kaip iš tikrųjų svarbu Elektrėnuose turėti tokio lygio ledo ritulį? Taip, čia manau svarbu, nes Elektrėnai visada buvo ledo ritulio miestas, nebuvo kitų sporto šakų, kurios labai garsintų, dziudo neblogą dar turėjom, taip, tikrai irgi gerų sportininkų, Baidarės yra, bet ledo ritulys taip, čia kaip turbūt kiekvieno širdė elektrėniečių yra ir po truputį sunkiai, bet po truputį mes bandom juos prisitraukti į areną ir taip, šiemet jau daugiau nei pernai, tai ir manom, kad užsiauginsime tą vėl naują kartą žiūrovų ir kažkada bus pilnas tribūnas vėl. Ačiū. Ačiū.